Labas vakaras, eteryje savaitės įvykių apžvalga. Trumpai apie tai, ką šiandien matysite. 10 tūkstančių eurų už Neringos Venskienės laisvę. Ponė Venskienė bus uždėsta ta liaudėje vadinama apykoje ir jinai bus kontroliuojama elektroniniu būdu. Vanagaitės mūsiškiai vėl drebina visuomenę. Bijom tai išviešinti. Politikai ir istorikai žvelgia grėsmę nacionaliniam saugumui. Tas išnaudojama propagandai prieš Lietuvą. Tema, kuri greičiausiai ilgai nebus užmiršta – Neringos Venskienės grįžimas į Lietuvą. Šios savaitės pradžioje Vilniaus apygardos teismas už 10 tūkstančių eurų užstatą leido Venskienį išeiti į laisvę. Apykoje ir draudimas atsitraukti nuo namų nedaugiau nei 500 metrų. Tai papildomi teismo apribojimai, kurios Venskienė gavo kartu su teise į laisvę. Neringa Venskienė nebuvo šneki, tačiau būrys palaikytojų neslėpė emocijų. Iš Jungtinių Amerikos valstijų parskraidinta 12 parų Kauno tardymo izoliatoriuje praleidusi buvusi teisėja ir parlamentarė Neringa Venskienė išleidžiama į laisvę. Daugiau komentarų įtariamoji Neringa Venskienė nedalyja. Venskienės pasitikti atvyko mama Laima Kėdienė su dviem seserimis. Tardymo izoliatoriui turėjo būti pateiktas dokumentas, kad už Venskienės laisvę sumokėtas 10 tūkstančių eurų užstatas. Mes jau nieko iš žurnalistų tikim, kad visą laiką, nu, žinau, kažką tai blogai pasakys. Sprendimą išleisti Venskienę į laisvę priėmė Vilniaus apygardos teismas. Jis tenkino Venskienės advokatės skundą. Ankstesnis teismas buvo leidęs Venskienę suimti 2 mėnesiams. Maksimali bausmė, kuri gresia ponė Venskienė, yra 3 metai, tai čia maksimali bausmė. Bet to už tuos padarytus nusikaltimus dar numatytos ir bausmės nesusijusios su laisvės atimimu, o būtent bausmės nesusijusios su laisvės atimimu teismai ir skiria pirmą kartą teisiamiems asmenims. Tai atsižvelgiant į tokią situaciją ir tai, kad ponė Venskienė Amerikos kalėjimuose ir čia išbuvo beveik 2 metus, tai teismas siekia užkirsti kelią tokiai situacijai, kai jai skirtina bausmė yra mažesnė, negu kad jau jos faktiškai kalėjime praleistas laikas. Išklausyti teismo sprendimo į Vilniaus teismą susirinko būrys Venskienės palaikytojų. Daugelis žmonių šito laukė, kad už tokius juokingus kaltinimus žmogus negali būti laikomas kalėjime. Tuo labiau, kad tai daroma, kaip jūs puikiai suprantat, iki to buvo daroma labai ilgai be teismo. Tai gerai, kad paleidžia. Iškankintą žmogų paleidžia, apšmeižia. Argi nuo ko nors bėgo? Juk Venskienė mokėsi Amerikoje, ne? Išvažiavo su sūnu, mokėsi Amerikoje. Įsigijo namą. Turėjo savo parduotuvę. Sūnus labai gerai mokėsi. Gavo netgi padėką nuo prezidento Obamos. Tai čia koks čia bėgimas? Emigravusi, ir Venskienė emigravo. Ji nebuvo teista. Ir kaip aš matau iš ekranų, kai sako, kad jis pabėgo, kad jis slapstysi, to nieko nebuvo. Jis įsiilgusi tėvų, giminių savo įsiilgusi. Tai čia labai jau daug. Tikimės, kad pamažu žingsneliu ir padėtis gerės Lietuvoje. Išleidusi laisvę, iš Venskienės paimti galiojantis dokumentai. Jai 3 mėnesiams skirta intensyvi priežiūra. Ponė Venskienė bus uždėsta ta liaudėje vadinama apykoje ir jinai bus kontroliuojama elektroniniu būdu. Venskienė gyvens su tėvais jų bute Garliavoje. Klonio gatvėje esanti namą, kuris buvo tapęs pedofilijos skandalo epicentru, kečiai pardavė. Į nurodytą naują gyvenamąją vietą atvykę pareigūnai nustatė apykojas parametrus. Venskienė negalės nutolti nuo namų toliau kaip 500 metrų. Jungtinėse Amerikos valstijose likęs Neringos Venskienės sūnus netruko socialiniuose tinkluose pranešti, kaip Venskienė dalysis savo mintimis. Čia yra mano mamos oficiali Facebook paskyra. Kadangi ji negalės atsitraukti nuo namų daugiau negu 500 metrų, manau, savo mintimis pasidalins čia. Jungtinių Amerikos valstijų Lietuvai perduotai Venskienei pateikti 4 kaltinimai – dėl teismo sprendimo nevykdymo, sudavimo policijos pareigūnui ir Laimutei Stankūnaitei, trukdymo antstoliui. Prieš įtariamąją išleidžiant į laisvę, į tardymo izoliatorių atvykęs prokuroras Venskienei įteikė bylos medžiagą, kad galėtų su ja susipažinti. Paskui byla turėtų keliauti į teismą.